Sveiki, bičiuliai, aš Edmundas Kučinskas. Dainos – tai, kas paprasta, gražu ir amžina, kas eina iš širdies į širdį. Dainos – tai gyvenimo džiaugsmas, kurį ir kviečiu gyvai patirti savo šventiniuose koncertuose. Edmundo Kučinsko koncertai. Gruodžio 25 Vilnius, 26 Klaipėda, kovo 2 Kaunas ir kovo 16 Šiauliai. Informuoja Delfi, Kauno diena, prie kavos. Relax FM. Biletai naujoje bilietų platinimo sistemoje Meduza LT.